Žmogaus teisių, negalios, pažeidžiamų grupių apsaugos srityje dirbančios nevyriausybinės organizacijos įvertino pažangą Lietuvoje. Atrodo, kad darome tam tikrus žingsnius, jie yra tokie nedidukai, kai kuriais atvejais atrodo, kad net ir jų įsigastame. Žvelgiant tokiam platesniam pasauliniam kontekste, tai tie žingsniai kai kuriais atvejais turbūt vėluoja maždaug 20-15 metų. Lietuvos skurdo rizikos rodikliai yra vieni didžiausių Europos Sąjungoje. Kas penktas gyvena žemiau skurdo rizikos ribos? Mes esam gale visą laiką, geriausia mūsų vieta buvo šešti nuo galo. Pajamų nelygybė daug metų išlieka vienu didžiausių iššūkių šalyje. 2021 metais skurdo rizikos riba laikyta, kai vienam asmeniui teko mažiau nei 483 eurai pajamų per mėnesį. Smagu, kad nuo šių metų šita tendencija turi keistis ir pagal prognozes, tai minimali mėnesinė alga jau turėtų būti virš skurdo rizikos ribos, kas aišku neišsprendžia klausimo, jeigu yra išlaikytinių. Negalią turinčių asmenų skurdo ir socialinės atskirties rizikos lygis taip pat vienas didžiausių Europoje. Užimtumas nesiekia trečdalio, todėl beveik pusė skursta. Mes labai daug vilčių ir dedam į naujas užimtumo įstatymo reformos tas nuostatas, kur iš tiesų bus remiamas atviroje darbo rinkoje žmonių su negaliai darbinimas. Viena atskirties priežasčių yra ta, kad negalią turintys vaikai mokomi atskirai, būtent tai ir lemia prastesnį išsilavinimą ir sudėtingą integraciją į atvirą darbo rinką. Teigiamas ir poslinkis teisėkūrinis dėl švietimo įstatyme nuo 24 metų nuostatos, kad iš tiesų mokyklos nebegalės atsisakyti priimti vaikų su negale į bendrojo lavinimo mokyklas. Bet nuo to labai priklauso, kaip praktikoje tas įsigyvendins iš tiesų, ar bus užtikrintos paslaugos, švietimo pagalbos paslaugos. Ataskaitoje atkreipiamas dėmesys ir iš šalies gyventojų psichinę sveikatą. Ekspertai teigiamai vertina pernai pristatytą psichikos sveikatos priežiūros reformą, kurios vienas uždavinių – didinti kokybiškų sveikatos paslaugų prieinamumą, kad būtų išvengta priverstinio gydymo. Priverstinio hospitalizavimo mastų mes niekaip nesumažinsim, neplėtodami alternatyvių paslaugų. Tai yra visokiausių bendruomeninių paslaugų, kad žmonės kuo anksčiau, kuo jiems labiau reikalinga pagalba, į asmenį orientuotą gautų, kad neatsidurtų toje tokio krizėje, ne, kur reiškia tada jau priverstinis siūlomas. Mažai keičiasi ir kitų bendruomenių situacija. Nuo 2005 metų atliekamos visuomenės nuomonės apklausos rodo, kad romai yra nepalankiausiai Lietuvos gyventojų vertinama etninė grupė. Pokyčių beveik nebuvo ir LGBTQ+ teisų srityje. Diskutuota apie būtinybę apsaugoti tos pačios lyties šeimas, tačiau kompromisiniu vadinamas civilinės sąjungos įstatymas kol kas nepriimtas. Labai svarbu, kai dabar vyriausybė gaus ataskaitą atgal, kad ir įvertinė irgi nevyriausybinių organizacijų ataskaitą, tai sėstų bendrai ir pasižiūrėtų iš tikrųjų, kur reikia dar atitinkamus sprendimus, kuriuos įmanoma greituoju laiku padaryti. Ataskaitoje vertinamas maždaug 8 metų laikotarpis, prieš tai ataskaita teikta 2014-aisiais. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.